Labas rytas žvejai, su jumis sveikinas YouTube'as kanalas Fishing with Style. Ką, mano rankose ultralight spiningėliai ir važiuojam gaudyti ešerių. Važiuosim į vieną Nemuno senvagę ir pamėginsim pagauti. Ką dabar važiuojam, užsikrausim ant bolido laivą. Prisitvirtinsim ir į kelią. Sveiki visi, žiūrint slaidelę Fishing with Style. Ką, mano rankose vėl ultralightas ir mikromasaliukai. Tai šiandien nutariau atvažiuoti į vieną Nemuno senvagę ir pasižiūrėti, kaip čia gyvena ešeriai. Realiai pirmą kartą aš čia esu, tai iš tikrųjų nežinau, ko tikėtis. Nei kažką girdėjęs esu, nu iš tikrųjų nelabai ir domėjausi, labiau norėjau pats pamėginti. Tai va, pirmi metimai ir žiūrėsim, kas čia bus. A ką, pirmi metimai tušti? Metai toliau. Kaip visada pradedu fish up ušėdų, firminių masaliukų paieškas, dedu maksimalų leistiną kotų svorį, tai mano šiuo atveju kotas yra iki 5 gramų, realiai dedu 5 gramus plus guminukas ir staigiai praieškau aktyvaus ešerį. Jeigu gausim kažkokį bakst, ar pastumimą, ar įmimą, čiupimą, tai reiškia, yra žuvies ir reikės sugalvoti, kaip ją suvilioti ir kaip ją pagauti. Pirma, kai sakau, reikia surasti. Darom po 3 apsukimus. Pas paprasčiausias būdas, sukimai, 2 sekundžių pauzikė, vėl apsukimai ir praieškom. Op, op, yra, oi gražiai kalė. Ką, pirmas žuveliukas? Op. Va, ir vėl ušėdas. Super. Ką, važiuojam toliau? Yra žuvis. Dar vienas nedidukas. Pravedimas veikia. Viskas ir gerai. Na va, tokie šiandien. O kol kas.
vėl legenda tapęs guminukas. Pabandom biškį. Oi, buvo gražus. O, turim. O, šis biškį bus didesnis. Kai spaudžiu. Biškį bus didesnis. Grįžtuką turim. Būt gerai, kad nepabėgtis. Vai, norėčiau šiom parodyti. Ai, smagu traukti su ultralightu. Fantastika. Ir nebėra. Nieko nepadarys. Gražus buvo. Matyt, gerai nepakirtau. Op, yra. Uhuhu. Uhuhu. Kas čia dabar? Nu, nors pamatyt bus gerai. Gražiai užsėda. Nenori lysti. Nu. Kaip gražiai užsėda. Nu, davai. Nenori kilti, bet jau kažkas. Nu, davai paviršinus. Oi, geras. Oi, gražus. Opa. Opa. Ha, turim. Tai gražus, pailgs, išneršęs ešerys. Tikrai gražus. Op, op, op. Gražus egzempliorius. Ką, leidžiam. Liuks. Op. Aha. Op, turim. Ir neblogas bus vėl. Piktas. Iš antrą kartą čiupa. Nu, pasirodyk. Apa. Ai, kaip čia? Jėga. Ai, ir dūra su spygliais. Nu va. Išėriukas. O šiadas legendinis. Leidžiu. Nu, kaip matot, masalas tas pats. Pravedimas toks pat. Svoris irgi toks pat. Tai kimba ant šito, tai mes ant šito gaudom. Jeigu jau nebekips 15, 20. Pamėginsim gal kitą masaliuką, kitą gal pravedimą ir žiūrėsim iš tikrųjų. Nu, reik dirbti. Reik dirbti. Su ešeriais tai reik dirbti. Na, nebent už tai, kai jau jų an jų super aktyvumą, kada kišką nori, jie kalą. Bet šiaip tai reik dirbti. Op, turim. Ne.
kažkas čia buvo įdomiai. Net nesupratau. Visiškai nesupratau. Čia jau duobę pataikiau. Žodžiu, ešeriai tai yra ant kalniuko. Ir dažniausiai kibimai sega priartėjus prie šlaito arba guminukų kritimo metu. Bet ant seklius, nu matos, čia iš tikrųjų ir mailius. Kai sakoma, šokinėja juda, gyvybė verda sekliui. Na, jau ir mūsų plėšrūnai, op. Op. Turim dar vieną. Ko iš čia taip? Nu, čia tipo nebloks. Nes ką? Oho. Nu. Pas irgi piktas. Ir nebėra. Ne, kalė dar kartą. Tik čia. Ko aš čia dabar? Vienas atsikabino, o kas čia įkalė? O, yra. Opa. Žiūrėkit, hebrytė. Koks ešerys. Bombinės. Vėl masaliukas. Užšėdas. O, bomba. Imam, pamatuosim mes tą grožį. O. Nu ką, pamatuojam. Būk ramiai. 40. Va. Grožis. Nu ką. Leisim atgal. Va, nu. Nu. Atėtė. Jėga. Op, turim. Nu ką, vėl gers. Ir vėl gers. Šitą paimtum su ranką, op. Nu kaip. Nu, neblogs. Leidžiam. O. Matau, kai jau masalo iš akės, keičiam masaliuką, jau visiškai nudaužyti. Gerai. Kur mano legendinė? Gal pabandom hebrą pakeis spalvą, ne? Nu. Pabandom uždėti. Gal morkinį? Nu, davai. Ne. Nu va, apgaviką vadinamą. Pažiūrėsim, ar čia ta spalva duoda vaizdų, ar čia jie kimba ant denko, ar čia guminuko techninės savybės.
Oi, kiek karšta. Nu, žiūrim. Kas čia? Oho, įdomiai čia, jis apgavis, grins apgaviks. Žiūrėsim, kas čia dirba. Ar guminukas savybės, ar ta spalva legendinė. Op, yra. Nu ką, aš manau, ką guminukas dirba. Vėl gers. Ateik, ateik. Nu ne, šis... Nu... Gali negers. Bet... Bus pora šimtų tikrai. O. O, o, o. Up, keliam. Up. O. Nu, ir. Leidžiam atgal. Gerai, neimam į kirs, aš manau, pamėginsime viską tą patį užsidėti ant kito koto. Urbiški kietesnis. Op. Op, turim. Ooo. Vėl nekirtau. Op, yra. Op, turim. Vėl geras. O. Op. Oi, kaip badas. Nuleidžiam. Op. Vėl yra. Nedidelis. O Jėzus, šis mažas. Ar čia tik nesipriešin. Nedidelis. Gaudžiai kirtis. Na kągi, draugai, baigėme šiandienos savo ešerių žūklę. Ir pašnekėsim, kokius naudojau guminukus, kabliukus, su kokiais svareliais gaudžiau ir kokią sistemėlę naudojau. Tai, kaip visada, gaudau vien fish-up guminukais. Visų mėgstamas, pamėgtas ušėdas. Man asmeniškai naujiena vizlį šėdas. Ir dar viena maža naujiena vizi. Na ir kaipgi šio žvejybų be gurzos kabliukų. Naudojau pirmą kartą gurzos fast klipsą. Labai greitai išsifiksuoja ir iš tikrųjų gerai laiko. Mano mėgstami Worm 401 kabliukai apsetiniai. O to papasakosiu, dėl ko mėgstami. Ir aišku, dropshotui gurzos kabliukai. Tai ką, bičiuliai, štai kokius naudojau guminukus. Čia turime ušėdą, čia turime vizlį šėdą, o čia vizi, pačius mažiausius. Tai kaip matom, spalvos panašios tiek ušėdą, tiek kitų guminukų ir dirbo šitos spalvos. Kuo labai nustebau, tai šitą
geltonas baltas palvytė, tai niekados nebūčiau pagalvojęs, kad einant man juos pagauti, bet tikrai sudirbo fantastiškai. Na ir legendinė mūsų šedos palvytė. Tai tie, kas liečia apie spalvas, kuom ypatingi šitie modeliukai, tai už šedo žiauriai yra aktyvi uodegytė. Nežmoniškai vibruoja, tai įspūdingai. Ir tikriausiai traukia taip plėšrūnus. Kas liečia vizi šedą, tai irgi turi aktyvę uodegą. Ir kas dar pasira, kad jis dar papildomai daro rollingą, tai vartosi iš šonus. Na, o šitas mažiukas tai yra žiauriai aktyvus ir tikrai traukiantis net ir baltą žuvį. Kuom dar ypatingi yra vizis šedai, tai jeigu gerai matysis, štikiuosi, pažiūrėsim to į kamerą, čia yra tokia ertmė ir labai gerai padaryta ir sugalvota paslėpti apsetinį kablį. Tai gali drąsiai su šituo neršti po žolės, nereikia kažkur niekur jo kabinti ir panašiai. Dabar kas liečia kabliukus, tai kaip ir sakiau, šitie mano yra mėgstamiausia, dėl ko tuoj pademonstruosiu. O, chebrytė. Dėl ko jis yra vieni mėgstamiausi, nu tikiuosi matysis. Jis yra plonos vielos ir jeigu kažkur užkliuvini su storesniu kabliu, su storesniu valu, jūs jį ko puikiausiai atlenksit ir ištrauksit. Va, atlenktas. Atlenki, atgal gražinat ir toliau ko puikiausiai su juo gaudot. Galit lankstyti tikrai metalas nelūš, kokybiškos vielos ir taipogi saugoti savo guminukus. Na, o kas liečia mūsų svarelius, tai naudojau 4 gramų vėl su apsetiniu kabliu, 4 gramų čia buraška ir 5 gramų irgi juoda čia buraška, nežinau dėl ko man tie juodi kulversukai patink, bet jie žiauriai mane gerai, žiauriai gerai traukė. Tai va, jie jau 4-5 gramai. Tai ką, draugai, šiandien tiek. Visiems noriu padėkoti, kad žiūrite mūsų YouTube kanalą Fishing with Style, dalyvaujate aktyviai mūsų Facebook puslapį, dalyvaujate visuose konkursuose. Tikrai didelis like jum. O jūsų, kaip visada, prašome paspausti like, paspausti subscribe, pasidalinti su draugais ir pakomentuoti, patiko ar nepatiko šitas video. Tai ką, nežino nei uodegos ir susitiksim kitus žiklise. Sėkmės visiems!